Labą dieną. Ačiū, veikia. Veikia. Ačiū. Na, mano pranešimo tema apie maistą ir mitybą, kadangi mityba tikrai daro reikšmingą poveikį sveikatai. Na ir paskaičiuota, kad jeigu pažiūrėtume į šitą schemą, gyvensena ir mityba daro įtaką 50%. Grinai mityba, jeigu mes imtume, tai 30%. Vadinasi, mes patys galime savo sveikatą stiprinti, puoselėti, įtvirtinti, jeigu mityba bus sveika. Jeigu mityba ir gyvensena nesveika, mes patys žalosime savo sveikatą. Ir labai svarbu sveikata rūpintis tada, kada jinai yra labai labai gera. Dažnai žmonės pradeda rūpintis, tiksliau sako, aš rūpinuosi sveikata, kai jau tos sveikatos nėra. O kaip tu gali rūpintis to, ko tu neturi? Nu, nei šis, nei tas. Todėl jau nuo vaikystės reikia rūpintis sveikata ir mityba vienas iš esminių veiksnių. Ir dieną pradedame pusryčiaudami. Ir pusryčiai yra labai svarbus momentas, o kaip rodo tyrimai, dalis vaikų nepusryčiauja. Jie nenori pusryčiauti, bet vis tiek, jeigu vaikas vakare prieš miegą neprivalgys, atsikėlęs jis norės valgyti. Vadinasi, jau yra blogas paskirstimas maisto dienos bėgyje. Na ir pusryčiam geriausia yra košė, rupių kruopų košė, aišku, tai neturi būti tik tai košė, įvairovė irgi būtina, bet dominuojantis patiekalas turėtų būti košė, kuri pagardinta ne riebalais, nors, kaip sakoma, sviestu košės nepagadinsi, nu labai mažai galima, bet neužpilti labai daug riebalų, geriausia, na, kokiom prieskoniniam žolelėm, razinų galima užberti, gal, sakysim, kas nori pikantiškiau, gal kam, sakysim, norisi kažko truputį aštresnio, gal kokio pipiriuko užberti, bet tai čia jau individualu. Na, košė duoda mum energiją ir kol vaikas ateis į mokyklą, jau bus suskaldyta ir seilių fermentai pradeda skaldinti tuos stambiamolekulinius angliavandenius, jau tą energiją galės naudoti ir smegenų darbui, ir raumenų darbui. Na, bet aš, kaip minėjau, labai svarbu, kad būtų rupių kruopų košė. Tai reiškia, kuo mažiau nuvalytas grūdas, nes matome, jeigu žiūrėsime į grūdo sandarą, yra lobelė, kur yra daug skaidulinių medžiagų, kurios yra reikalingos, yra gemalas, kur yra labai daug biologiškai aktyvių medžiagų, fermentų, vitaminų, mineralinių medžiagų, baltymų, polinesočių riebalų rūgščių. Na, o šita didžioji miltinė dalis, nu, tai yra krakmolas, šiek tiek baltymų. Tai jeigu kuo mažiau bus nušlifuotas grūdas, tuo su ta košė mes įvesime į organizmą daugiau reikalingų medžiagų. O jeigu yra renkamasi kokie nors, na, miltiniai kepiniai, va, duona, batono kepiniai, arba kažkokie tai, na, kad ir tie vadinami sveikuoliški sausainiai, tai jie dažniausiai turėtų būti renkamiesi iš pilno arba viso grūdo, tam, kad gauti visas reikalingas medžiagas. O įvairovė yra labai didelė. Kaip minėjau, visos kruopos tiekia energiją. Na ir norėčiau atkreipti dar vieną niuansą dėmesį, kurį ko gero nelabai ir žinome mes. Ką rodo ir tyrimai mūsų. Daug visokių mineralinių medžiagų, vitaminų, bet yra viena mineralinė medžiaga kruopose. Yra manganas, kuri labai yra svarbi ir to mangano mes galime gauti faktiškai tik tai su kruopom, nes jo yra daugiausiai grūduose ir kruopose. Šiandien mes skatinam ir fizinį aktyvumą. Kaip sakome, mityba ir fizinis aktyvumas yra labai labai svarbu ir eina greta. Net ir toj maisto pasirinkimo piramidėje, kuri kabo mokyklų valgyklose, matėm, fizinis aktyvumas parodytas. Na, dažnai vaikai griuvinėja, na, susitrenkia sąnarius, ypač kelio sąnarius ir na, tam, kad atsistatytų tos traumuotos kremzlės, o vyresni žmonės irgi, na, jau senyvame amžiuje per gyvenimą sudilintos kremzlės, na, bet ir jaunimas būna aktyvus ir bėgioja dažnai neteisingai, tuose sporto salėse mankštinas irgi traumuoja sąnarius. Manganas svarbus visiems. Kodėl? Tiesiog norėsiu parodyti, kad, na, čia jau ta piramidė, kaip ir matėm, kad fizinis aktyvumas yra labai svarbus. Na va, mums svarbu, kad sanariai būtų sveiki ir ypač vaikų, nes jiem dar reikės ilgai sveikų sanarių. Jeigu traumuoti, matom, jau tos kremzės yra labai pažeistos, bet
tam, kad jos atsistatytų, reikia valgyti košės. Kodėl? Jau matom, košės privalumas vienas tiekia energiją, dar svarbu tiekia manganą sąnariam. Kad būtų aiškiau, kodėl taip yra svarbu, mes pasižiūrėkime vat, į tą kelio sąnarį. Organizme gaminasi tokia medžiaga gliukozaminas, vaiko organizme jos prisigamina daug, patenka į kremzlę. Pažiūrėkim, kaip atrodo ta kremzlė. Yra vat, lastelė chondrocitas, yra kolageno skaidulų daug ir yra kremzlės tvirtumą palaikančios medžiagos proteoglikanai, gliukozaminų glikanai ir vanduo. Padidinkim tą fragmentą, kad mums būtų aiškiau, kaip ten viskas vyksta. Ir va matom, tas gliukozaminas, kaip patenka į kremzlę, jis prisijungia prie ten, tiksliau, jis turėtų prisijungti prie ten esančio fermento, bet niekas nevyksta tol, kol nesuvalgėm košės, tiksliau, kol negavome mangano. Ir jeigu žmogus per mažai vartoja grūdinių kultūrų, būtent tas atsistatymo mechanizmas vyksta lėtai. O kai patenka manganas, matom, jis aktyvuoja fermentą, tada prie fermento jungiasi tas gliukozaminas, prasideda gliukozamino glikanų ir proteoglikanų sintezė, kurie išeina iš tos ląstelės ir atstato pažeistą kremzlės struktūrą. Panašiai kaip statybininkas sienoje glaisto už glaisto plyšius ir siena kaip nauja, tai čia lygiai taip gražiai atsistato. Taip pat matom, elementarus patiekalas pusryčiam, kurį rekomenduojame, košę, duoda energiją, duoda manganą, duoda ir skaidulų, kurias, kaip matėme, lobelėje. Įvairovė yra labai didelė. Kruopų rinktis yra iš ko, dalis žmonių netoleruoja glitimo arba gliuteno. Matom, yra grikių kruopos, ryžių kruopos, avižinės kruopos, kurios neturi to glitimo arba gliuteno. Tai yra augalinis baltymas, nu, dalis žmonių netoleruoja. Neturi jo ir bolivinė balanda. Tai reiškia, vat yra iš ko rinktis. Geriausiai rinktis, matom, grikių kruopas. Jos turi daugiausiai visų medžiagų. O vamanų kruopos, ką, šiek tiek baltymų, angliavandenių, kaloringumas yra, bet biologinė vertė nedidelė. Taigi, pusryčiam grikiai, ryžiai, avižos pats geriausias pasirinkimas. Na, dar būtent tos skaidulinės medžiagos, kurios yra tose kruopose, jos irgi labai svarbios. Ne visada mes gali vertiname jų svarbą. Skaidulinės medžiagos nevirškinami angliavandeniai. Kiti gali pagalvoti, nu jeigu nevirškinami, tai kam čia mums jų reikia. Bet skaidulinės medžiagos yra gerųjų bakterijų maistas. Ant mūsų kūno ir jo viduje gyvena apie 100 000 įvairių mikroorganizmų. Tai reiškia, jų matom yra labai daug ir bendra jų masė yra 2 kilogramai. Tai jeigu kas rūpinate savo kūno svoriu, labai užlipant ant svarstyklių, iš karto -2. Čia ne jūsų, čia bakterijos. Bet jos irgi yra gyvos, tai reiškia mikroorganizmai. Yra organizmai gyvi, jie irgi turi pavalgyti. O jų maistas yra skaidulinės medžiagos. Tai kai ryte mes valgom košę rupę, tai patys gauname energijos, patys gauname kitų ten esančių medžiagų ir gaunam skaidulinių medžiagų, kurios yra bakterijų maistas. Ir tos bakterijos tada pavalgo. Jų yra, kaip matėm, labai daug. Ir kas yra, dar ir virusų yra gana daug. Ir kas yra labai svarbu, vat, noriu atkreipti dėmesį, yra bakterijų daug, bet žmogaus genome yra maždaug 25 000 skirtingų genų, o bakterijų genų yra 150 kartų daugiau, tai reiškia beveik 4 000 000. Bakterija tokia pati, rūšis tokia pati, o genetika skiriasi. Ir už tai mes sakome, kiekvieno žmogaus bakterijos, dabar jas vadina mikrobiota, anksčiau vadindavo mikroflora, bet flora augalai, dabar mikrobiota arba mikrobiomas, tai kiekvieno žmogaus kiekvieno žmogaus mikrobiota yra unikali kaip jo piršto antspaudas. Ir labai svarbu, kad jinai atsistatytų. Nes jeigu žmogus galvoja, kad ai, nusipirksiu vaistinėje kokias kapsulės su gerosiom bakterijom, prarysiu, jos ten apsigyvens. Na ne, mums svarbu mūsiškės, o tos, kurios pateks, na jos ten paplis, jos sudarys palankias sąlygas mūsiškėm daugintis, bet jos su žarnyno turiniu ir pasišalins. Už tai labai svarbu rūpinti savosiom bakterijom, nes yra nustatyta šiandieną sąsajos tarp žarnyno, imuninės sistemos ir smegenų. Tai reiškia, kai mes kalbam apie teigiamas emocijas, apie vidinę darną, psichoemocinę pusiausvyrą, tai mums labai svarbu
irgi čia prisiminti, kad bakterijos vaidina svarbų vaidmenį, kadangi organizme, ko gero jums yra, irgi yra girdėtas toks laimės hormonas serotoninas, ilgą laiką buvo manoma, kad jis sintezuojamas smegenyse, dabar nustatyta 95% jo sintezuojama žarnyne, tik 5% smegenyse, ir tam, kad tas serotoninas siūstų impulsus į smegenis, reikia gerųjų žarnyno bakterijų gyvybinės veiklos produktų. Ir va tik tada, kai bus bakterijų daug, kai jos bus gyvybingos, tada serotoninas galės siūsti impulsus į smegenis, tada bus mažiau depresijų, visi būsim laimingesni. Na, bet tam, kad viskas tas vyktų, bakterijos turi būti pavalgiusios. Tyrimai rodo, kad skaidulinių medžiagų mes su maistu gauname maždaug pusę rekomenduojamo kiekio. Vargšės bakterijos badauja, dalis jau ir nebegyvos. Ir skaitom statistiką. Lietuvos gyventojai, ko ne patys nelaimingiausia Europos Sąjungoje. Vaikai irgi tiesiog irgi beveik didžioji dalis nelaimingų, kaip tyrimai rodo. Nu tai iš kur bus laimingi, jeigu nevalgo košės, jeigu bakterijos negali atlikti savo funkcijos. Ir matom, elementarus patiekalas košė, o jisai kiek daug duoda mum naudos. Tai reiškia dar didesnė nauda ta, kad ir per žarnynas veikia smegenys ir per imuninę sistemą, nes žarnynė yra imuninių ląstelių, veikia dar per endokrininę sistemą, čia dar per anksti, ir ją aktyvina, ir tada vėl smegenys veikiamos, ir tada žmogus neurologinių sutrikimų turi žymiai mažiau. Na ir jeigu mes elektroniniu mikroskopu pažiūrėtume, vat sveika žarnynas, kai tos gerosios bakterijos pavalgiusios, kai košę valgom, kaip gražiai išklojusios visą žarnyno vidų, ir tada žmogus, nu kaip jeigu ir pateko kažkokią nereikalingą bakteriją, jis pasišalins, nes nebus kaip jai čia prisitvirtinti. O jeigu sutrikdyta žarnyno mikrobiota, jau matom daugina, ir grybeliai, ir įvairios bakterijos, ir jau tada atsiranda virškinimo problemų. Tai reiškia, košė yra labai svarbu. Bet jeigu mes košę verdam namuose, nu tai mes žinom, ką įdėjom, ką išsivirėm ir ką suvalgėm. Bet jeigu mes nusipirkom paruoštą vartoti maistą, va, gal ir patogu, va, pavyzdžiui, nusipirko tėvai, va, vaikui pasišildė mikrobangų krosnelį, arba va, dar va, platesnis asortimentas. Bet čia jau nieko gero. Kodėl? Todėl, kad toks maistas savo sudėtyje turi maisto priedų konservantų, kurie neleidžia daugintis maiste bakterijom, kad jis nesugestų. Tai reiškia, maistas saugus. Suvalgė vaikas tą saugų maistą, viskas tvarkoj, neapsinuodijo, bet tie konservantai patenka į žarnyną ir veikia ir gerasias bakterijas. Todėl vaikam tikrai reikėtų duoti valgyti šviežią tik ką pagamintą maistą, nes konservantai jie užmuša dalį bakterijų. Na, kaip minėjau, sviestų košės nepagadinsi, bet jeigu mes pažiūrėtume į maisto pasirinkimo piramidę, kuri kabo ir mokyklų valgyklose, matom, kad ten yra alyvuogių aliejus. Matom, nei vieno produkto nėra su etikete. Vienintelis yra alyvuogių aliejus. Ir čia yra tikrai labai svarbu, nes jis yra biologiškai aktyviausias. Jo sudėtyje yra tokios medžiagos polifenoliai, antioksidantai, kurie saugo mūsų organizmą nuo laisvųjų radikalų poveikio, saugo nuo stiprina imuninę sistemą. Ir vat būtent aliejuje tie polifenoliai, jie su aliejumi, jeigu patenka į mūsų organizmą, irgi stiprina sveikatą. Tai reiškia, mes vėlgi, kaip minėjau, 50% galime daryti patys aktyvų poveikį sveikatai. Tai vat, alyvuogių aliejus čia gali puikiai prisidėti. Na, o kaip išsirinkti sveikatai palankų produktą, kai jų tiek daug? Sveikatos ministerija rekomenduoja rinktis produktus, ant kurių etiketės yra va tokia rakto skilutė. Toksai simbolis, rakto skilutės simbolis. Yra patvirtinti reikalavimai tokiem produktam ir jie savo sudėtyje turi mažiau cukraus, mažiau druskos, mažiau riebalų, o žymiai daugiau maistinių skaidulinių medžiagų. Tai reiškia, matom, tokie produktai, jie na, neleis įvesti į organizmą medžiagų per daug, kurių netiek ir reikia mum, o skaidulinių medžiagų gausim daugiau. Ir aišku, tada ir tom bakterijom bus žymiai geriau. Na tai ačiū uždėmesi.